Sveiki, ačiū, kad remiat jūsų dėmesį į spalio 28-osios trumposios žinios. Kaip jau tapo įprasta pastaruoju metu, pradedame nuo Karabacho. Nors Rusija tiesiogiai vengia kištis į karą armėnų pusėje, šio klausimu yra nemažai poslinkių. Oficialiame lygmenyje Rusijos vadovai pradėjo pripažinti Turkijos vaidmenį sprendžiant šį konfliktą. Tai gali būti tiek nuoširdaus fakto pripažinimas dėl ekonominių interesų Turkijoje, tai yra dujotiekiai, branduolinės elektrinės statybos, S-400 tiekimas ir taip toliau, dėl karinio neužtikrintumo ir kitų priežasčių, tiek ir dėmesio nukreipimas. Greičiausia kalbama apie oportunistinį situacijos zondavimą. Pagal ne iki galo patvirtintą informaciją, Rusijos pasieniečiai perėmė Armėnijos Azerbaidžano sienos, bet ne Karabacho kontrolę, taip pat laisvindami armėnų pajėgas svarbesniems fronto ruožams. Jei tikėti kai kuriais pranešimais, armėnams pavyko šiek tiek atmušti azerbaidžaniečius ties Lačinu ir sustabdyti pirmąją puolimo bangą Šušos kryptimi. Šiuo metu mūšiai vyksta dėl Raudonojo turgaus kaimo Kirmizi Bazar. Kaip ir jau esame kalbėję, kalnuotoje vietovėje, skirtingai nuo pakankamai lygių stepių pietuose, azerams pulti žymiai sunkiau. Rusijos aviacija subombardavo kovotojų grupuotės Šamo legionas, arabiškai Failak al-Kasham, priklausančios Sirijos nacionaliniai armijai stovyklą. Kaip žinia, Sirijos nacionalinės armijos islamistai yra tiesiogiai kontroliuojami Turkijos. Charakteringa ir stovyklos vieta Idlibo provincijoje 10 km nuo Turkijos sienos. Rusams pavyko smogti stovykloje vykusio kovotojų parado metu, todėl žuvo mažiausiai 76 islamistai. Azerbaidžanas pradėjo žymiai mažiau naudoti dronus. Priežastys gali būti įvairios, tačiau vienas iš daugelio paaiškinimų – Rusija sugebėjo patiekti kovai su dronais tinkamos ginkluotės. Nors klausimas, ar jos turi, lieka atviras. Rusijos kariai įkūrė nedidelę stovyklą, keletas palapinių ir demonstratyviai iškabinta Rusijos vėliava šalia Armėnijos Karabacho sienos, tek kaimelis šalia Lačino koridoriaus.